Jeigu vaikai jau. tampa gyvenimo tikslu, mes prisirišam prie savo vaikų ir tiesiog sugadinam jiems gyvenimą. Nesvarbu, kiek jums metų. Mes gadinam, kai jiems penki, mes gadinam, kai jiems penkiolika ir gadinam, kai, kai jiems penkiolika. O ką reiškia prisiriša dabar? Prisirišam ir, reiškia, turim tam tikrų lūkesčių, kaip vaikai elgsis. Kokių pasiekimų jie turės, kaip sėkmingi jie turėtų būti, kur jie turėtų mokytis, ką jie turėtų dirbti, kaip uždirbti, kaip pelgti savo šeimose, jau kaip bendrauti su savo nuosavais vaikais. Tai yra prisišimas prie jų būtent to, kad mes netikėtume. Ką įsūti, ką įsūti, su jais daryti, su tais vaikais, spaugoti ir išvesti į mišką, kad nerastų kelią atgal. Tai naujas požiūris būtų. Jeigu žiūrėti per vedinę prizmę, tai vaikus mes kviečiamės į savo šeimą tam, kad jiems primintume apie Dievą. Nėra kito tikslo. Ne tam, kad jie taptų gerai žmonėmis. Tam, kad jie prisimintų, kad šitas pasaulis tai nėra ta tikroji vieta, ta būtent, būtent mūsų tikroji buveinė, nes mes esame ne šitie kūnai. Šita, šitas pasaulis skirtas kūnams, tačiau ne sielams. Ir mes vaikams turim pranešti apie tai, kad sielos gyvena kitur. Tai yra dvasinis pasaulis. Tai yra aukščiausias tikslas.